skrenda lėktuvu žmogelis, pirmą kartą skrenda, labai jaudinas, labai nervuojas, visas dreba, tiesiog prakaituoja, visas burnadžius, tiesiog vandens, tausi stardėsi užknista, visas sako, nu klausykit, jūs taip nesinervuokit, jūs tiesiog užsimerkit, pabūkit ramiai, va, kaip, arba žiūrėkit pro langą, kur nors pamatysit, jums taip gera, tai debesėlį jūs taip ramina, ir jums taip bus gerai, jūs nusiramkit ir giliai kvėpuokit, tas atsisėda, giliai kvėpuoja pro langą, pasišypist. Žiūrėjau, angeliukas su velniu už lango. Ir taip, piu, keurai langai eina čia į vidų. Angeliukas sako, na, bijai skrist. Tu sako, bijau. Angeliukas sako, nervuojas. Nu jo, nervuoja. Angeliukas sako, tai labai nori kuo greičiau grįžti į žemę. Sako, kažkaip norėčiau. Angeliukas atsisuka į velnį, sako, nu ką. Ko žiopsiai, tinginiai, nu matai, žmogus į žemę nori grįžti, gesink variklius.